Kągi, brangiai, vėl susitinkame švietimo ministerijoje ir mes šiandien turime pamokėlę iš serijos tobulumas. Kalbėjom apie tai įžanginėme žodė ir kiekvienoje pamokėlė įžanginiai. Parašyta rašte, kad mes priartėjome prie dangiškos Jeruzalės, prie Siono kalno, prie ištobulintų teisiųjų dvasių. Tai reiškia, teisiųjų dvasios buvo ištobulintos, sustiprintos. Ir kaip žinia, kai mes gimstame iš Dievo, atgimsta mūsų dvasia. Atgimsta, susiformuoja pagal Dievo rūšį mūsų visa esybė. Visa esybė, aš turiu omeny dvasia. Ir mes esame pradėti. Mes esame dvasiniai kūdikiai, dvasiniai vaikai. Todėl vidinis žmogus, dvasinis žmogus turi augti. Todėl, kai mes kalbame apie tobulumą, mes nekalbam apie intelektualinius turtus, apie žinias, žemišką išsimokslinimą. Kai mes kalbam apie tobulumą, mes kalbam apie dvasinį vidinį žmogų, kuris stiprėja, kuris panašėja į tą, kuris jį sukūrė. Taigi tai yra procesas. Tai yra procesas. Ir šitas procesas vyksta pagal mūsų santykį su Dievu. Jeigu mes neturim jokio santykio, mes negalime nukopijuoti Dievo, mes negalime perimti jo visų savybių. To santykis tarp manęs ir Dievo yra labai galo svarbus. Ir šiandien aš noriu pakalbėti apie vieną dalį mūsų širdies arba mūsų dvasios. Labai svarbią dalį. Ir šitą pamokėlę aš pavadinau sąmonė. Sąmonė. Mes visi turime sąmonę ir aš noriu pakalbėti apie tai. Kągi ir rašte, tekste, graikiškam tekste, kur mes verčiame sąžinę, ten yra žodis sunidesis. Sunidesis. Ir praškai mūsų tekste visur išversta sąžinė. Angliškam tekste kartais sąžinė, kartais sąmonė. Bet graikų kalbos žinovai į pirmą vietą stato visgi sąmonė, o ne sąžinė. Tai yra du žodžiai, turi šiek tiek tam tikras reikšmes skirtingas. Ir pradžioje mes galime pakalbėti apie sąžinę. Kartais, kai mes kalbam apie sąžinę arba prabilam apie sąžinę, žmonės labai susigūžia. Jie supranta, kad tu dabar kalbės apie kažkokius gilius dalykus. O kitas, norėdamas sugėdinti ką nors, kuris pasielgia neteisingai pagal bendrą, visiems kažkur užrašytą suprantamą standartą, visi sako, turėk sąžinės. Turėk sąžinės. Reiškia, jeigu žmogus elgiasi kažkaip neteisingai, nors jam niekas nepasakė, taip ar taip elgtis, bet žmonės tiesiog kažkur tai turi įrašą ir sako ir supranta, kad jisai pasielgdamas taip nusižengia tam įrašui. To sako, turėk sąžinės, nedaryk to ir to, arba turėk sąžinę, padaryk tai ir tai. Taigi, žmonės supranta, kad yra sąžinė. Ir už tai ir sako, kad teisingas žmogus, sąžiningas žmogus. Nu, kodėl jis sąžiningas? Ką tai reiškia? Jis gyvena pagal sąžinę. O nieks nekvestionuoja, kad sąžiniai blogai yra. Ta prasme, kad jie supranta, kad yra išrašytas įrašas, yra sąžiniai užrašytas. Apie tai dar pakalbėsime vėliau. Bet esmė ta, kad mes visi turime sąžinę. Ir dažnai, kai mes kalbam apie sąžinę, žmonės susigūžia, sako, dabar jau lenda labai giliai. Bet iš tiesų mes neturime bijoti, nes tai yra labai svarbi dalis mūsų. Skaitau iš Romiečiams laiško antros skyriaus 14 ir 15 eilutės. Žiūrėkite, ką apie tai sako žodis. Kai jokio įstatymo neturintis pagonis iš prigimties vykdo įstatymo reikalavimus, tada jie neturintis įstatymo patys sau yra įstatymas. Jie parodo, kad įstatymo reikalavimai, ne pats įstatymas, bet įstatymo reikalavimai,
arba įstatymo tikslas įrašyti jų širdise. Aiškiai, įstatymo reikalavimai įrašyti jų širdise. Aiškiai, įrašas yra. Tai pagonis, kuri neturi įstatymo, kuri negirdėjo nieko iš įstatymo, Mozės įstatymo. Dievo duoto Mozei arba per Mozę duoto įstatymo. Jie negirdėjo. Bet tai yra prigimtinis įrašas kiekvieno žmogaus. Čia sakom, neturintis įstatymo, patys savo yra įstatymas. Jie parodo, kad įstatymo reikalavimai įrašyti jų širdise. Ir tai liūdija jų sąžinė bei mintis, kurios tai kaltina, tai teisina vieną kitą. Aiškia, vidui yra įdėtas į mūsų pačią širdį, į patį centrą, yra įdėtas tarsi teisėjas. Tarsi tas, kuris sprendžia, ar tu teisingai elgiesi, ar neteisingai elgiesi. Sako, kad jie neturėdami jokios religijos, galima sakyti, taip, kuri buvo apreikšta, atskleista izraelitams. Jie gyvena, jeigu jie nori, jie gali gyventi. Ir taip jie išpildo reikalavimus. Ir sako, tas neturintis įstatymo, kuris teisingai elgiasi, jisai pasmerks tą, kuris turi įstatymą ir jo nesilaiko. To sako Paulius, ne įstatymo klausytojas yra išteisintas Dievo akise, bet įstatymo vykdytojas. Tai va, tai ką mes galim pasakyti apie sąžinę? Sąžinė yra tas dalykas, kuris yra tarsi vertintos, tarsi teisėjas tavo viduj. Tarsi teisėjas tavo viduj. Dabar, kaip ir minėjau, kita šito sunidėsis žodžio reikšmė yra sąmonė. Nors tekste nėra įdėta sąmonė, bet iš tiesų ta žodis reiškia sąmonė. Sąmonė yra savęs suvokimas. Dar sąmonė yra susitelkimas į kažką, suvokimas tave supančio pasaulio. Ir šita dalis yra labai labai svarbi. To sakoma, jisai yra sąmoningas žmogus, jisai save suvokia kažkaip tai. Bet iš kur čia kilo savimonė? Reiškia, nuomonė, savimonė, sąmonė. Reiškia, tai yra dalykas, kuris yra tavo dvasioje, ir kai tu atlieki sąmoningus veiksmus, sąmoningus, reiškia, tu suvoki, ką tu darai. Tai čia kalbant apie veiksmus, tu suvoki, ką tu darai, tu sąmoningai darai kažkokį vieną kitą veiksmą. Ir ne tik, kad tu veiksmus suvoki, bet mūsų šitam tekste yra labai labai svarbu pamatyti, kaip mes save suvokime mūsų kontakte, mūsų ryšiai, mūsų bendravime su Dievu. Dar taip pat yra įdomis rytis panagrinėti, pastudijuoti. Tai nėra psichologija, bet tiesiog žinoti, kaip mes esame sutverti ir taip toliau, ir taip toliau. Kad kaip mes turime sąmonę, taip mes turim ir pasąmonę. Aš manau, kad sąmonė yra svarbi, bet pasąmonė yra dar svarbiau. Reiškia, kas yra pasąmonė? Reiškia, tai kažkur žemiau, giliau negu sąmonė. Ir pasąmonė, žinot, kas yra? Tarsi automatinis veiksmas mūsų gyvenime. Tu pasąmoningai tai darai. Aš jums kaip pavyzdį galiu parodyti, pavyzdžiui, jeigu tu niekad nevairavai mašinos, tu įstoji į kursus ir tau praeini tos kursus, tave moko, kaip reikia vairuoti mašiną. Ir sako, čia yra vairas, čia yra pedalai, čia yra pavarų svirtelė. Jeigu nori startuoti mašiną, tau reikia paspausti ant stabdžių, tada perjungti tą pavarų svirtelę į važiavimo režimą. Ir tu, atsisėdamas į mašiną, atsimeni instruktoriaus komandą ir tu sakai, reiškia, padaryti tą ir tą ir tą. Ir tu tada, reiškia, įjungi ten į... Ir pradėjo važiuoti. Tai todėl yra šiandien svarbu matyti,
kad tai yra tavo sąmonė, tu sąmoningai tai darai, tu atsisėdi, tu pagalvoji ir taip toliau, taip toliau. Bet jeigu tu nuolat tai darai, šitas veiksmas įsirašo į tavo pasąmonę. Tad kitą kartą tu, sėsdamas į mašiną, tu negalvoji, palauk, ką man čia dabar daryti? A, tai man reikia paspausti pedalą, man reikia pajungti svirtelę, įjungti posūkį. Tu šitų dalykų net nepagalvoji. Tai veikia kažkoks kitas protas ir teisingai veikia. Tai tarsi kažkoks tai įprotis ateina, arba tu žinai, kaip elgtis. Net ne tu žinai, tavo sąmonė jau nedalyvauja, tai iš pasąmonės ateina dalykai. Tai labai svarbu, todėl jeigu mes teisingai išlavinsime mūsų sąmonę Dievo žodyje, kai kurie sąmonės dalykai sukris į pasąmonę ir mes elgsimės teisingai, visai nesąmoningai. Tarsi iš kažkokios automatikos mes elgsimės teisingai, teisingai kalbėsime, teisingai atsakysime į tam tikrą gyvenimo epizodą. Visa tai bus tavo viduje. Tu pradėsi elgtis tiesiog teisingai. Tu patyręs vairuotojas. Kas patyręs vairuotojas? Jis nekart kas kart galvoja, kaip čia pasielgti, kaip čia ką daryti. Jisai gali klausyti ten muzikos, mąstyti, net kalbėti su, sakykim, su keleiviu, pasakoti istoriją ir tuo pačiu metu vairuoti. Ir dar iškilus kažkoje ekstremaliai situacijai, jis pats net nežino, kaip jis teisingai išsuko vairą, sustabdė ir kažką atliko. Tarsi ateina kažkoks kitas protas pradeda įvaldyti ir jeigu tu gerai išlavintas, iš pasąmonės ateina sprendimai tokie staigus, momentiniai. Ir tada tu pasielgi teisingai. Šitaip ir mūsų bendravimo su Dievu. Į ką aš vedu šiaip? Aš vedu į tai, kad mūsų sąžinė, mūsų sąmonė per mūsų klaidas tampa sutepta. Ir jinai turi būti apvalyta. Ir todėl aš skaitau iš Hebrajams laiško 11 skyriaus. Atsiprašau, 9 skyriaus 11 ir 14 eilutes. Paskaitykime pradžioje gabaliuką, o po to toliau. Hebrajams 9:11. Bet Kristus atėjęs kaip būsimųjų gėrybių vyriausias kunigas. Čia paimtas gabaliukas iš Jėzaus kunigystės. Kas yra kunigas? Jis yra tarpininkas tarp žmonių ir Dievo. Arba žmonių atstovas pas Dievą. Jis atstovauja žmonės pas Dievą. Jis atneša dovanas, aukas Dievui už žmonės. Tai yra vyriausio kunigo reiškia pareiga ir funkcija. Ir Kristus taip pat pristatomas ypač hebrajų tikintiesiems, žydų tikintiesiems. Kaip tas aukščiausias kunigas. Atėjęs kaip būsimų gėrybių vyriausias kunigas, praukštesnė ir tobulesnė palapinė, ne rankų darbų, tai yra ne šitos kūrinijos, taip pat ne ožių ar veršių krauju, o savojų krauju vieną kartą visiems laikams įžengė į švenčiausią ir vykdė amžiną pirkimą. Taigi mes matome, kad vyriausias kunigas, kuris čia tarnauja žemiškoj šventykloj, kuri beje yra sugriauta ir visa kunigystė yra sugriauta, ir niekas tai jau neveikia daugiau. Jisai įžengė į amžiną šventyklą, kur yra danguje ir ten tarnauja. Ir jisai įžengęs į švenčiausią vykdė amžiną atpirkimą. Reiškia, jis atliko tam tikrą veiksmą. Yra labai svarbu, kad tai, kas įvyko danguje, kitoj plotmėje, kitam išmatavime, tai konkrečiai paliečia mūsų gyvenimus. Mano gyvenimą paliečia. Šitas veiksmas, kuris kažkada, kažkur, kažkokioj tai vietoj įvyko, jis konkrečiai paliečia mane. Konkrečiai paliečia mano sąžinę, konkrečiai paliečia mano vidinį žmogų, konkrečiai paliečia mano klaidas, ir jas nubraukia, jas ištaiso. Toliau skaitau, jeigu jaučių bei ožių kraujas ir telyčios pelenai per apšlakstymą pašventino susitepusius, kad kūnas būtų švarus, tai nepalyginti labiau kraujas Kristaus, kuris per amžinąją dvasę paukojo save kaip auką, bedėmės Dievui,
dabar dėmesio, nuvalys jūsų sąžinę nuo mirties darbų, kad tarnautumėte gyvajam Dievui. Reiškia, kad mes galėtume tarnauti gyvajam Dievui, mūsų sąmonė, mūsų sąžinė čia išversta, bet iš tiesų čia reikėtų sąmonė, savęs suvokimas, kuris anksčiau buvo kaltas, tubai apsikaltinės. Čia toliau paėmė pavyzdį iš netobulumo laikotarpio, kad žmonės vis aukojo ir aukojo aukas, bet, sako, argi tos aukos nesiliautų, argi jos nesustotų, jeigu vieną kartą jie paukotų ir daugiau nejaustų savo sąžinėje nuodėmių, arba savo sąmonėje nuodėmių. Bet jie visuomet jautė kaltę ir nuodėmę, ir todėl jie norėjo kažkaip tai išsivaduoti iš tos kaltės, jie nuolat aukodavo netobulas aukas, kurios niekada negalėjo sunaikinti nuodėmių. Tad, sako, ir jaučių ir žiūrių kraujas negali sunaikinti nuodėmių. Tačiau buvo netobulumo laikotarpis ir žmonės visuomet jautė, kad kažkas tai yra dar nepadaryta iki galo. Ir jie neturėjo gero santykio su Dievu, jie negalėjo su apkaltinta širdimi arba nešvaria sąžinė, nešvaria sąmonė, kaltės sąmonė tarnauti gyvajam Dievui. Jie negalėjo tarnauti gyvajam Dievui. Tu negali priartėti prie švento tobulo su kaltės sąmonė. Tu negali priartėti. O šiandien žmonės irgi, nujausdami, pavyzdžiui, kad kažkurioje vietoje yra Dievo šviesa arba Dievas, kaip Dievas ateina šioje žemė, ateina per žodį, per savo šventąją dvasę. Žmonės nujausdami, kad ten yra tam tikra tokia vieta, jie nenori net eiti. Sako, ai, kažkaip nenoriu eiti. Ai, turi užsiemimų, turi labai svarbių reikalų. Iš tiesų, jokių reikalų jie neturi. Jie turi tiesiog baimę ateiti į tą vietą, kur jie bus atidengti. O jie jiems nepatinka, kad būtų atidengti. Jie tiesiog nujaučia savo vidiniu žmogumi. O sako, Jėzus kitoje vietoje sako, tas, kuris elgiasi teisingai, jis eina į šviesą. Jis nesigėdi, jis eina į šviesą. Kad jo darbai būtų atskleisti, kad jie yra padaryti Dieve. Taigi, šitas bendravimas arba tarnavimas Dievui, jis negalimas su nešvaria, neapvalyta sąmonė. Todėl Dievas, tai matydamas, jisai numatė avinėlį, numatė auką. Ir ta auka tapo jo sūnus Jėzus. Vienintelis be kalties paėmė mūsų kaltę ir pralėjo savo kraują. Pralėti kraują tai reiškia buvo nužudytas. Pralėti kraują reiškia buvo nužudytas. Reiškia, iš jo buvo atimta siela, tai yra gyvybė. Ir siela arba gyvybė yra kraujuje. Kai buvo pralėtas kraujas, buvo atimta gyvybė iš jo. Atimta gyvybė su tikslu, kad ta mirtis, ta gyvybė padengtų žmonijos kaltę. Pakilęs su savo krauju dangų, jis ėjo į pačią šventų švenčiausiojo, kuri yra danguje. Jis buvo ten tinkamai įvertintas ir ta auka buvo tokia didelė, ir aš jau tokia didelė, kad vienintelė auka, vienintelė atnaša, jis padarė tobulus šventinamuosius. Jis įvykdė amžiną atpirkimą. Čia parašyta. Vieną kartą visiems laikams įžengė į švenčiausiąją ir įvykdė amžiną atpirkimą. Jau įvykdytas amžinas atpirkimas. Daugiau jokio atpirkimų nereikia, jau kaina sumokėta. Nieko daugiau nereikia mokėti, kad tu išsivaduotum iš kaltės, nes jau viskas sumokėta. Jau visa kaina reikalinga Dievo teisingumui jau sumokėta. O šiandien kiekvienas, kuris priima tai, ką Jėzus padarė, patiki tai, ką Jėzus padarė, jisai gauna apvalymą nuo kaltės. Jis yra išteisintas nuo visų nuodėmių, nuo visų kalčių. Taigi, čia sakoma, kad jisai, jo auka nuvalys jūsų sąžinę. Okei, lietutis pradėlį. Nu, nieko, gal pabaigsim. Gal kokį skėtį atnešti, jeigu ką. Labai bus su skėčiu įdomu. Arba važiuoti reikia į vidų turbūt. Jo, lietutis lyja, atsiprašom. Nieko, mes prisiderinsime. O, taip. Va.
Nu ką, dar galim pasislinkti truputį. Na, ar matausi, gerai. Nu, truputį lyja dar taip pat, bet nieko. Kągi, ir mes matome, kad tas nuvalymas mūsų sąžinės nuo mirties darbų, jisai sukuria mums puikų santykį, kad mes tarnautume Dievui. Žiūrėkit, va, čia yra dar sakoma taip pat Hebrajams, tam pačiam skyriui, devintam skyriui, devinta eilutė, kad ta šventykla yra dabartinio laikotarpio atvaizdas. Joje aukojamos dovanos ir aukos, kurios negali padaryti aukotoje sąžinėje tobulo. Negali padaryti aukotoje sąžinėje tobulo. Reiškia, visi, kurie save badina Dievo žmonėmis, jie yra pašaukti. Šiaip Dievas pašaukė kiekvieną iš mūsų, kad mes turėtume artimą ryšį su Jo. Jeigu mes neturim artimo ryšio, tai mūsų religija, mūsų tikėjimas yra kaip ir visų, reiškia, pasauliečių. Jie neturi jokio kontakto, jie turi kažkokias porą filosofinių minčių apie Dievą, bet neturi jokio ryšio. Žinot, vakar žiūrėjau tokį vieną video, tokios ponios iš Izraelio. Žinokit, aš šiom dienom sakau, Dieve, aš stengsiu kalbėti labai atsargiai apie žydus. Aš jau sakau, save raminsiu, aš, nu, sakydamas tiesą, nenoriu leisti jokių negatyvių emocijų. Dieve, aš nesu teisėjas, tu esi teisėjas, tu viską matai ir žinai. Ir vėl aš klausau ten tą moterį. Jinai visa atrodė, nu, kaip tikra ragana. Visa išsidažius ten, visa atributika, žiedai ten, nu, visiškai yra, nu, kaip burtininkė kažkokia. Ir jos ten užsiemimas, ten taip pat ezoteriniai dalykai ten. Visą video rašinėje rūkydama cigaretę vieną po kitos. Kartais išgerdavo lūčio. Bet apsišvietų super gerai toroje. Arba kuo žydai tiki. Ir ten taip kalba ir taip pasipūtusi, mešė žydai, jūs gojai tenai, gojai reiškia pagonis. Mešė žydai išrinkta tauta, mes šventykų tauta. Supranti, sėdė su cigaretė rūku ir dėsto. Kai kurie dalykai gerai dėsto, pavyzdžiui, tam tikrų žodžių reikšmė, ką reiškia hebrajiškai. Bet pasipūtusi tiesiog kalba apie Torą, sako, Tora yra deimantas, o jūsų ta rašliava Biblija, tai yra kaip Svarovskis, kaip kopija. Todėl, ką ten galima patikėti, ką jūs ten rašote. Ten daug prifantazuota. O va Tora. O Tora, va per Torą Dievas kalba. Tik tai Tora mūsų vienio ir padarė žydus, va to, kas mes esame. Gerai, tai dabar tu sakai apie tą Torą. Ir aš vėl sakau, tramdosiu, Dieve, kaip man čia nepykti. Kaip baisiai kalba apie Jėzų. Kaip baisiai kalba apie Jėzų. Kaip žemina, menkina, šaiposi. Antai ir aš sakau, nu, Dieve, aš turiu tramdytis. Gi visi mes, krikščionys, turime priimti ir tramdytis ir padėti ir melsis, kad jie atgimtų, tie žmonės. Žinai, ir jinai ten iškėlė tą Torą, įstatymas. Bet ar tu laikaisi to įstatymo? Vietoj to, kad tu sabatą šventi, arba tik tai, kad tu sabatą šventi, kad vyrai apipjausyti, kad tu laikaisi dar kažkokiu aprangos kažkokiu dalyku, jinai daug pasako apie mikvą, tai yra vandens apsivalymas, kurį atlieka ten moteris. Tai ką, tai tiek, o taigi įstatyme daug kas parašyta. Kaip turi elgtis, o jeigu taip nesielgi, tu esi susitepęs, o jeigu tu esi susitepęs, tau reikalingas apvalymas, o kur ta dalis Toros, pradedant nuo kunigų knygos, kur ta dalis Toros, kur apvalymas, kur aukos, kur šventikla, kur šventikas, kaip jūs galite sakyti, aš įvykdau Torą, jeigu nėra 90% Toros ir jos negalima įvykdyti. Jos negalima šiandien įvykdyti. Ir tais laikais, kai buvo rašyta šitas laiškas, Hebrajams laiškas, dar šventikla stovėjo. Dar šventikai aukodavo aukas. Ir jau tais laikais, tos aukos jau neveikia tais laikais. Jau neveikia, nes tuo metu buvo atnešta
aukščiausia auka, didžiausia auka, vienintelė auka. Ir kai Jėzus atidavė savo gyvybę, šventyklos uždanga perplėšė nuo viršaus iki apačios ir jis sušuko atlikta, sumokėta. Reiškia, tai jau įvyko. Viskas. Daugiau jokių aukų nereikia. Ir praškai pagal įstatymą tu negali šiandien priartėti prie Dievo. Tu negali prie jo priartėti. Tu gali turėti žinių apie Dievą, tam tikrų filosofijų, bet tu negali priartėti prie jo. Galima priartėti prie Dievo. Tik tai per Jėzaus auką. Todėl, kalbant apie mūsų tobulumą, kaip ir minėjau, mūsų tobulumas ateina arba bręsta tik tuo met, kai mes turime artimą ryšį su Dievu. Kai mes jį kopijuojam, kai kopijuojam Dievo sūnų, kai mes jį matom, kai mes jį suprantam, kai mes pažįstam jo meilę, kai mes turime artimą bendravimą su juo. Kaip parašta vieno vietoje, mėgdžiukite Dievą, kaip mylimi vaikai. Ten reikia išversti, mėgdžiukit, ką jis daro ir jūs darykit. Reiškia, mes turime turėti santykį su juo, kad galėtume susilieti. Mes turime būti kaip šakelės vynmedyje. Mes turime dalintis vienu gyvenimu, tai mes tam mes pašaukti. Ir tai mes galime daryti tik tuomet, kai mūsų sąžinė arba sąmonė apvalyta nuo mirties darbų, kad galėtume tarnauti gyvajam Dievui. Todėl šiandien akivaizdu, kad vidinis dvasinis žmogus susilieja su Dievu. Yra tas vienas iš svarbiausių dalykų mūsų dvasiniam augimui. Dabar, kad mes gyventum iš dvasios, mes esame pašaukti nubraukti savo seną gyvenimo būdą, kaip Dievas užbraukė jį. Taigi yra mano suvokimas apie save, jis neturi remtis, ką aš padariau, ko nepadariau. Mano suvokimas apie save, jis ateina iš to, ką padarė Jėzus už mane. Ir dėl to tai atpalaiduoja didelę gyvenimo jėgą. Niekad žmogus, kuris gyvena kaltėj, jis negali gyventi, jis negali turėti savį amžino gyvenimo. Jisai turi savį mirtį, nes kaltėj lygų mirtis, o gyvenimas lygų teisumas. Teisumas reiškia nekaltumas. Aš dar kartą pasilinksiu, nes čia lietuvis pavarė. Ok, žiūrėsime čia į priekį. Va, mes truputį slenkamės ir slenkamės. Už lango lietus. Tegu lyja. Visi prašėm lietaus ir lietus lyja. Taigi, apie pačią sąmonę, arba, sakykime, sąžinę. Daug interpretatorių sako, kad sąžinė tai yra kažkur tai sieloj. Iš tiesų, sąžinė arba sąmonė yra praktiškai tavo dvasia. Arba tavo dvasios balsas ir yra sąžinė. Vienas mokytas taip teigia ir aš jam pritariu. Tavo dvasios balsas ir yra sąžinė. Ir ją, kaip aš minėjau, turi net ir pagonis. Jie turi pagonis, jie vadovaujasi pagal tą sąžinę. Taigi, sąžinė sprendžia tai gera, tai bloga. O sąmonė, tas pats žodis, tai savęs suvokimas, kaip aš save suvokiu. Tai šiandien mes turime prieimą prie Dievo, prie Jėzų Kristų. Dvasinis augimas, brendimas neįmanomas be šito ryšio. Tai filosofija ir tavo dvasia pasilieka mirties būsinoje. Bet kai mes priimame visą Dievo dovaną, priimame tai, kai jis mums dovanojo, mūsų sąžinė apvalyta, mes pradame patirti tą Dievo gyvenimą ir tuo gyvenimu mes save maitiname. Tarp dvasios vaisių, dvasios vaisiaus, kas pirma yra meilė, antra kas yra džiaugsmas. Niekad kaltas žmogus neturi savi džiaugsmo tobulo. Tik teisus žmogus turi tobulą džiaugsmą.
ir tobulą pasitikėjimą Dievu. Žiūrėkite, vieno vietoj parašyta, jeigu mano širdis manęs nesmerkia, aš pasitikiu Dievu ir gaunu iš jo, ko tik paprašyčiau. Žiūrėkite, aš ramiai judu, aš ramiai elgiuosi, aš ramiai prašau jo ir aš užtikrintai laukiu, kad jisai man duos, ko aš paprašyčiau, jeigu širdis mano nesmerkia. To šiandien nešioti nesmerkiančią širdį yra svarbu kiekvienam iš mūsų. Ir ta galimybė yra mums suteikta. Ir tikėjimas, tai, ką padarė Jėzus už mus, jisai mirė už mus. Ir šiandien mus užtarė tėvo dešiniai. Jis yra pačioj tikroji šventų švenčiausioje, pačioj šventikloje. Nežemiškoje, bet dangaus. Žiūrėkite, kaip įdomu, tai, kas vyksta ten, ko mes net nematėme, paliečia mano vidų. Paliečia mano vidinį žmogų. Reiškia, aš savo dvasia sujungta su dangaus dalykais. Mano dvasia neturi jokių ribų, mano dvasia sujungta su dangaus dalykais. O Paulius ir sako, eikime į šventų švenčiausioje broliai. Kaip mes galime eiti į ją? Kur jinai dabar yra? Ar čia, ar Vilniuje, ar Kaune, kur jinai yra šventų švenčiausioje? Na, yra dvasioje. Reiškia, mes einame į tą dvasinę sferą savo dvasia. Mes einame savo dvasia iš šventų švenčiausią naujų ir gyvų kelių per Jėzaus kraują, per Jėzaus kūną. Mes einame ten. Mes einame ten ir mes gauname ten pagalbą, mes gauname malonę, mes gauname sustiprinimą, būtent tenai. Ką mes stipriname? Mes stipriname savo vidinį žmogų, savo dvasę. Savo silpna dvasia mes tampame, su savo silpna dvasia mes negalim nieko nugalėti, mes negalim nieko nuveikti. Tu sakai, aš būsiu šiandien geras, aš mylėsiu, tu darai sprendimą, ne? Tu nusprendi, sakykime taip. Aš daugiau to nedarysiu, aš darysiu va taip, tu sprendi. Ir savo valia tu nori veikti blogą įprotį kokį, priklausomybę. Ir tu matai, kad tu negali to padaryti, nes tavo sprendimas yra pusė darbo. Tavo sprendimas yra svarbus, yra pusė darbo. Bet kita pusė darbo atlieka Dievo malonė, kurią tu gauni iš to bendravimo su Dievu. Ta malonė jinai svarbi, kad tu gyventum iš savo vidinio žmogaus. Iš savo vidinio žmogaus, iš dvasinio žmogaus, kad tu vadovautumis dvasia. Taigi, brangiai, kalbant apie vidinį žmogų, apie dvasinį žmogų ir tobulumą, aš negalėjau nepaminėti būtent šitos pamokėlės, šito aspekto. Taigi yra mano sąmonė, savęs suvokimas, naujo kūrinio, naujo likimo, naujų žaidimo taisyklių su Dievu. Ir suvokimas to įrašo, kurį Dievas įdėjo į mano vidų. Tai yra, įsirašė įstatymą į mano širdį. Tas įstatymas yra meilė. Ir tai yra šita mano viduje. Įsiklausę save, užduovę savo klausimą, kas aš esu, aš turėčiau turėti teisingą atsakymą. Teisingą atsakymą, aš esu Dievo sūnus, aš augu ir bręstu į Kristaus pilnatvės amžiaus saiką, o mano brendimas yra ne tik tai žinios kažkokios, mano brendimas yra mano santykis su Dievu, gilinimas mano santykis su Dievu ir atskleidimas tų visų resursų, kuriuos jis man sudėjo. Tai yra jo gyvenimas per mane, jo meilė iš manęs. Visa tai yra tobulumas. Aišku, čia yra tokia frazė, kad joje, toje šventykloje, aukojamos dovanos ir aukos, kurios negali padaryti aukotoje sąžinėje tobulo. Sąžinėje tobulo. Sąmonėje tobulo. Čia tobulo reiškia tobulo teisumo prasme. Ta prasme, jeigu mes pasikliaunam kažkokiais veiksmais, dovanom, pavyzdžiui, gerais darbais, aš dariau daug gerų darbų ir aš jaučiuosi taip gerai šiandien su Dievu, mano maldos tokios stiprios, tavo santykis su Dievu remiasi tavo darbais. Tu kažkur tai gali tikrai suklupti, tu gali nusivilti, nes kažkada tų darbų tau pristiks. Bet jeigu tavo santykis remiasi tuo, ką padarė Jėzus, tu esi teisingam kely. Tavo santykis bus visuomet geras. Tu niekad savęs nekaltinsi, o ar mes padarome blogų darbų? Padarome. Mes jos pripažįstame. Mes jos pripažįstame, šaukiamės Jėzaus kraujo, jis mus apvalo. Bet kokį mūsų neklusnumą? Jis apvalo. Kad šiandien aš galėčiau, turėčiau, aš turiu šiandien visą teisę, jausis visiškai nekaltu, visiškai apvalytu.
visiškai Dievo priimtinų. Dievui priimtinų. Tai yra toks akstinas, tokia motivacija gyventi su juo, juo pasitikėti. Ir bręsti, niekai nenusivilti, o Dieve, aš tokio blogo būdo. Ar kas nors gali mane ištaisyti? Ištaisytas būsi, pataisytas būsi. Viskas bus gerai. Dievas pradėjo šitą darbą, jis ir pabaigs. Įsikipkime Dievo, negalvokime, kad Dievas tik ir kabinėjasi prie mūsų, ką mes blogo padarėm. Tai religija taip kalba. Dievas tarytum ir laukia, o taigi nesakiau, kad tu blogas žmogus. Dievas to nemato, jis nori mane išugdyti, visų pirma, pakeisti mano sąmonę. Aš teisingai save suvokiu, aš esu naujas kūrinys, aš turiu daug vilties, kad viskas bus gerai ir šiandien Dievas yra man palankus ir geras. Jis yra geras man šiandien, dabar šią minutę jis nieko prieš mane neturi, jis manęs nekaltina. Kas kaltins Dievo išrinktuosius, Dievas išteisina. Jis išteisino mane Jėzui Kristui, jis manęs nekaltina. Jis labai palankiai žiūri mane. Tai yra tokia didelė motivacija su juo eiti, kovoti kovas, savo charakterio kažkas savybės nurungti. Jeigu per išbandymą, per sunkumus, kuriuose žūsta mano praeito žmogus, mano išdidumas ir visa kita, aš turiu tokią motivaciją, taigi mano naudai viskas. Taigi tai šitoj situacijoje Dievas ne prieš mane, jis už mane, kad manį kažkas įvyktų, kad aš iš to pasiekčiau tobulumą. Sako, broliai, su didžiausiu džiaugsmu džiaugtis, kaip patenkite įvairiausius išbandymus. Žinome, kad jūsų išbandymas ugdo ištvermę. O ištvermė te subręsta iki galo, kad jūs būtume tobuli, subrendę ir nieko nestokotume. Matome, kad šitam veiksme, tai nereiškia, Dievas prieš mane, jeigu aš kažkokį sunkumą patiriu gyvenime. Jis yra už mane, jis stovi mano pusėje. O šita bendra motivacija, kad Dievas yra už mane, jis mane palė ir nesikabinėja prie mano kažkokių įdų, mano ten netobulumų, man padeda stiprėti Dievę, įsikipti jo, laukti jo pagalbos. Ir savęs nesmerkti ir negesinti Dievo gyvenimo manyje. Ir patikėti, kad Jėzus padarė mane tobulų, teisumo prasme tobulų savo sąmonėje. Aš tobulai jaučiu teisumą, aš naujas šiandien, naujai jaučiu šiandien, tarsi nieko blogo nepadaręs, niekur blogo neįvykdęs, aš šiandien jaučiuosi puikiai Jėzuje Kristuje. Kągi, brangiai, tai yra tikrai pamokymas ir priminimas apie tai, kas yra sąmonė. Beje, Paulius vienoje vietoje pasakė Timotiejui, tie, kurie gilinasi įstatymai, ten įstatymo, reiškia, giminystės eilės, ten ginčiasi, kas iš ko gimė ir taip toliau. Sako, įstatymo, reiškia, pamokymo tikslas yra nuoširdį meilė, nuoširdus tikėjimas ir gera sąžinė arba gera sąmonė. Tai yra va, trys punktai – meilė nuoširdį, nuoširdus tikėjimas ir gera sąmonė. Va, visi punktai krikščionybės yra. Pagrindiniai dalykai – tikėjimas, meilė, ir apvalyta sąmonė, švari sąmonė. Kaip jinai apvalyta? Mes čia skaitėm šitą pamokėlę visą apie tai. Tai Jėzaus kraujas apvalė mus ir padarė mus naujais. Kągi, brangiai, štai žodis, aš noriu atsisveikinti su jumis ir palinkėti pačio geriausio su Dievu. Tegul jūsų santykis būna pats geriausias. Nes Jėzus padarė, tai atliko dėl mus, už mus, kad mes galėtume šiandien jaustis, tobulį apvalyti ir švarus savo sąžiniai. Taigi, čia noriu padėti tašką ir atsisveikinu su jumis, sudie.